Okay, welcome to the post-game press conference of FIBA Basketball World Cup game between Lithuania and Hungary. The final score is 89-64. And first we have representatives of guest team, head coach Mr. Stojan Ivković and the player Mikael Hopkins. As coach requested, we'll start with the player. So Mr. Hopkins, your comments on tonight's game against Lithuania? It was a tough game. We knew it was going to be difficult coming in here, beating Lithuania on their home court, but we put up a fight. Only thing, we allowed them to get comfortable behind the three-point line. They made a lot of big shots, and also they had a couple energy plays in terms of hitting shots at the end of the shot clock and offensive rebounds that led to dunks. So one of the main things we wanted to do was keep the crowd out of it, and we wasn't able to do that. But overall, it was a good game. We have another opportunity to play in a couple days. Hopefully, we can get a victory then. Thank you, Mikael. Do we go with the questions, or now we switch to coach? What are the questions? Questions. So questions for the player. No questions. Okay. Thank you. So we can let the player go. Thank you. Yep. Thank you, Mr. Yeah, no worries. So, coach, your comments on tonight's game? Elsősorban, hogy a köszönjük a ellátás, meg a minden rendben volt, meg a szövetségnök, meg a házigazdának. First of all, thanks for the hospitality. Everything was very good for us. A szövetségnök, a házigazdának. And thanks for the Lithuanian Federation and the host team, host country, host city. Mi játszottunk, osztottam a percek, mindenki játszott 20 perc körül. Tudtunk, hogy jöttünk egy kosárlabda hazája, egy ország, melyik a top. És úgy gondolom, ha játékosok ma megtettek minden. We have got a deep rotation. I give 20 minutes for almost all of my players, and we knew that we came to the home of the basketball, because Lithuania belongs to the elite basketball countries, and we try to do the best. Nekünk a fontos bosnyák meccs, még hazai pályába szépen akarunk lezárni, és most fokuszálunk arra. Next game against Bosnia is very important for us. We would like to close this series with a nice game, and we try to focus on this game. Számom fontos, hogy 16-ban legjobb csapat Európa vagyunk, és Litvániával nagyon sok siker kívánom a világbajnokságon. It's very important for me that we are in the best 16 teams in Europe, and good luck for Lithuania to the World Cup. Thank you, coach. Do we have questions for the Hungary national team head coach? No, so thank you. Thank you, gentlemen. We'll be right back.
Welcome to the second part of post-game press conference after the game between Lithuania and Hungary. Once again, final score is Lithuania 89, Hungary 64. And now we have the representatives of the host team, Lithuania, head coach Kęstutis Kemzūra and the player Mantas Rubštavičius. So coach, let's start with your comments about tonight's victory. Well, we're very happy about winning always. Win is a good feeling, especially in front of our crowd. People came and the guys did a great job. We were struggling a little bit in the beginning. We knew that the meaning of this game, we could say that for Hungarian team it was meaning much more than for us, but we were focused. Our opponents start tough and force us out of our ranges, of our angles, and we couldn't really create the great opportunities. Also, we missed when we got it. And also we struggled with a second chance basket under our with defensive rebounds. They hurt us. But then we keep playing, change the tactics, and energy and intensity was what we looking for. Had a run and controlled the game until the end. So the credit and congratulations to our guys, to our players. They play really high energy and play as a team and together. I think we deserve to win. Thank you, coach. Mantas, today was your debut for the Lithuanian men's national team, a successful one, 12 points. What's your comment on today's game and the victory against Hungary? Yeah, I'm just happy with the win. This was my debut in the national team, men national team, so I'm very happy. Okay, thank you. So now we will switch to Lithuanian and let's go to the questions. Taigi, kolegos, klausimai, žaidėjui, treneriui, prašau. Tai jausmas tikrai neįtikėtinas, dar prie savų fanų, pilna salė. Nežinau, labai, tiesiog esu labai, labai patenkintas, kad laimėjome, tas pirmas blinas neprisvilo ir žiūrėsime toliau. Turbūt šiek kur kas geriau. Vienas rezultatyviausių komandos žaidėjai, spaudos konferencija, rinktinės kaip atstovo, kaip pačiam dėliojasi galvoj tas debutas ir kaip gavosi? Nežinau, tiesiog treneris prašė išeiti atidirbti gynyboje, o palimė, kaip bus, tai bus. Tiesiog dariau savo darbą ir norėjau padėti komandai nugalėti. Ta debiuta dar ir vainikavo tas metimas su lyg sirena. Kaip pačiam atrodė ataka? Tiesiog metai bet kur link krepšio, ar tikėjaisi, kad tikris, nežinau? Tai vis laik meti ir tikės, kad pataikys. Tai jo, tikėjaus. Kalbant apie tai, kas tave seka, SPN'as, berods 54 vieta skirta tarp to draft moko, kiek pats žiūri į tai ir kiek, nežinau, gauni to tokio užklausą apie tave, kaip tu pats vertini tas užklausas? Aš nežinau, kaip ir daugams skautų kalbų yra daug. Mano darbas yra tiesiog tobulėti su kiekvienomis rungtynėmis, su kiekviena treniruotė ir nežinau, stengtis tobulėti ir tiek. Užsiminėjai, kad tai, ko treneris prašė, kaip galvoji, kaip pavyko tau užpildyti ir pasirodyti pagal trenerio tavo pagėdavimą? Na, tai klaidelių tikrai buvo, yra tų taisytinų dalykų gynyboje, tiek palyme. Gal pradžioj buvau šiek tiek susikaustęs, bet manau, atlikau gerą darbą. Treneri, jūsų nuomonė, kaip pasirodė šitas vyrukas pirmosios debiutinės rungtynės? Manau, kad labai gerai. Mes kalbėjom šiek tiek ir aš tiesiog Mantui pasakiau, kad tai yra jo geras šansas. Taip susiklosti visą situaciją, kad jisai gauna gerą šansą. Ir
jisai drąsus vyras. Pašnekėjom dar apie tai, kad skirtų, ką jis turi daryti gynyboje, kad jisai drąsiai ir agresyviai žaistų polime, ko mes iš jo ir iš mūsų gynėjų nori, iš visos komandos, ir aš manau, kad visumoje mes tą ir darim. Ir aš manau, kad jisai susitvarkė su tą užduotimu, kad tų klaidelių buvo visi padaro. Bet žinant ir man to amžių ir debiutą, tai manau, kad labai gerai. Matėm jo to veržlumą ir turbūt tas labiausiai ir patiko apie jį šiandieną. Kas jūs akimis skyrė iš jo bendramžių, kokias tos savybės gerosios, kas labiausiai tinka apie jį? Tai, kaip ir sakot, yra tas pasakymas, kad šiuolaikiniam krepšinėje gynėjai ir nesvarbus. Neatmetant ir ne, kaip čia pasakyti, ne centrų svarbos neatmetant gynėjai. Tai jis vienas iš tų gynėjų jaunos kartos ateinančios, kurie gali valdyti kamuolį, turi dar potencialą, dar yra kur jam daug kur pridėti. Tai turbūt tas, aš manau, ir pasitikėjimas, jisai rodė savo amžiuje, kad jisai gali dominuoti ir labai gerai puikiai žaisti, tai reikia, kodėl mums tai kažkaip tai sunkiai gaunasi, kitose šalyse tie jauni kažkaip tai greičiau pradeda žaisti ir daugiau, nu, bet reikia išlaukti, reikia kantrybės, tai vat gerai, kad tą progą pasinaudojo, bus visokių dar turbūt tų variantų, nereikia nusiminti, o reikia žaisti, o šiaip dėl to viržlumo, dėl to jisai gali tą daryti, bet viena iš sudėdamųjų mūsų plano dalių buvo, kad mes norim atakuoti, kada galim nesustoti, žaisti veržliai. Nu, mes neturim labai stipriai išreikštų kažkokių tai didelių, ten, ar kaip pasakyti, Jono ar Domo, kurio mes galim dominuoti po krepšiais. Dar kažko, tai mes turim susikurti kitai progas. Žiūrėjom kažkur tai silpnesnes vietas varžovų ir stengiamės tai išnaudoti. Kartais gavosi, kartais tos galvos per karštos buvo ir ten, bet tai yra, supraskite, dvi treniruotės, tai čia po dviejų treniruotė mes atrodėm visai neblogai, aš manau, be jokių kontrolinių varžybų. Trenerė, pamačius tokį solidų Manto debiutą, nėra kažkiek apmaudo, kad nepakvietėte į sąrašą daugiau tokių jaunų galinčių debiutuoti žaidėjų, pavyzdžiui, Paulius Murausko ar kažko iš kitų žaidėjų, kurie dar nėra debiutavę? Nu, turbūt bus visiems laikas ateiti, žinot, mes negalim, kaip, nu, tokia taktika ir strategija. Ir čia yra gerai, kad yra gerų tų žaidėjų. Aš jau turbūt pasikartosiu, aš nenoriu gal prie tos temos grįžti. Taip vos negaunasi, kad kažkokios tai treneriai yra asmeninės ambicijos ar dar dėl pakvietimo. Nu, jūs supraskit, aš kažkur tai ir klystu, bet aš tariuosi ir su savo kolegom. Ne vien tik namo, aš atsižvelgiu į namo. Aišku, sprendimas mano gale, kaip priimti. Ir aš žiūriu šiek tiek, kaip komandą sulipdyti, nes tai yra langas. Tai nėra, aš sakau, gerai būtų gal mintis, žiūrėsim gal vasarą, kad tu turi daugiau laiko, iš anksčiau pažaidė. Dar kai aš buvau vyriausias treneris, kai buvo tik tai vasarą, mes darydom antrą rinktinę, rezervinę, nesakydom antrą, rezervinę rinktinę. Turi laiko, tu žaidi, tu treniruojas, tu žaidi kažkokias draugiškas, tau išriškė, tu turi kada pažiūrėti ir taip toliau suklyst. Čia 2,5 dienos, tai mes norėjom tokią vėl pusiausvyrį išlaikyti, truputį atjauninti, palikti tuos, kuriuos ten, sakysim. Nu ir aišku, turėjom problemų dėl tų traumų, net stovyklo atvykos. Labai norėjosi, kad ir Matas jo gėlą čia būtų. Aš kažkaip bitau, bet atsitiko taip, kad atsitiko gyvenime, sustraumavo. Tai man džiugu, kad tiesiog Mantas išnaudojo tą progą, įsiklausė ir žaidė drąsiai. O kas atsitiko Evaldui Kairiui ir Matui Jėgėlui, ir ar jie galės žaisti sekmanį? Ne, jie nekeliau su mumis. Aš sakiau, jau minėjau, kad Evaldui Kairiui yra ten raumenų patempimai. Jisai bandėm gydyti, bandė sportuoti, bet nesigavo, o Matas nesėkmingai nusileido ant kojos ir pasuko čiurną ir prieš tai turės tų problemų. Kiek žinau, nieko labai sudėtingo, bet reikia daugiau laiko, mes jo neturim. Beručka buvo paskutinis, kuris atsidarė ir matėm paties irgi emociją, tas džiaugsmas buvo, kad visi 12 pelnyti taškų? Žinoma, aš labai pergenu ir už komandą, ir už savo žaidėjus. Ir aš jau sakiau, kad jau šios dienos interviu, kad labai džiaugiuosi ir dėkingas ir Arnoje, tiek ir Vilkų klubui, kurie
sakysim, aukodami savo galbūt interesus. Atsiunti ir Arnas išėjo to ramiu šaltų veidų ir atrodo, kad jis čia kaip ir buvo ir įmetė. Lapkričio akistata su Prancūzija buvo tokia pakankamai kartoka, kiek prisimenam visi, minus 25 berods buvo taškai. Kas labiausiai neramina prieš tą akistatą ir kokie tai bus pagrindiniai akcentai dėliojant tą žaidimą? Taip, tai kito kalibro rinktinė, su visa pagarba mūsų šiandieninės varžovams, Vengrijai. Bet aišku, Prancūzija visai kito kalibro, jie žaidžia namuose. Kartėlis, didžiausias kartėlis turbūt dėl, aišku, rezultatas, bet čia jau kaip pasekmės. Turbūt kartėlis taip, kaip mes kovojame ir kokia buvo energija, Panevėžy. Tai nesinorėtų, kad vėl mes sugrįžtume į tos pačius, o ieškosim kelių ir galvosim šiek tiek ir taktikų, kažkokią jau turim, kažkokią turim patirtį. Kažkiek žinom, kas veikia, kas neveikia, bet, kaip čia pasakyt, labai kažko tai kardinaliai pakeisti negali nuo to. Ten bus niuansėliai, bet esmė turi būt tokia energija ir turi būt toks intensyvumas. Nežiūrint rezultatą, koks bus švieslintė. Bet to norėtųsi. Dar treneriai, klausimas apie kitą. Jauno žaidėją Matas Buzelis savaitgalį pats patvirtino, kad ketina atstovauti Lietuvos rinktiniai. Tai kiek esate kalbėję galbūt su treneriu štabu, su Kaziu Maksvyčiu apie jo galimą įtraukimą į rinktinį jau artimiausiu metu, galbūt vasarą šią? Nu, trenerio Kaziu Maksvyčiu dabar tokia įtempta buvo dienotvarkė, kad mes turbūt nekalbėjom apie tos reikalus šiuo momentu. Bet aš manau, kad visi laukiam ir mato atvažiuojančio ir prisijungiančio ir žiūrėsim, kaip čia gausis, kaip aš sakau. Tikrai nekalbėjom dar, bet reikia. Jo nusiteikimas džiugina, kad jis taip nori. Tiesiog reikia paimti tą ir daryti. Man atrodo, ir tada matysim visi. Užsiminėt, kad prieš Prancūziją bus turbūt tie kertiniai momentai, kad energija ir intensyvumas. Šiandien irgi taip vangokai prasidėjo viskas, bet paskui užsikūrė komanda lyg nuo tritaškių. Kaip jums atrodo, nuo ko komanda šiandien užsikūrė ir pabėgo į priekį? Nemanau, kad tritaškiai ateina, mes galime mes, bet gal kaip ir Mantas sakė, šiek tiek gal vis tiek tokia. Išeinam šiek tiek prieš savo žiūrovus ir taip toliau. Varžovai irgi kibo į atlapus, nebuvo taip. Mes žinojom, kad jiems yra labai svarbios rungtynės. Jie irgi turi netekčių, mes žinom, Vojvoda nežaidė ir Perlas. Du svarbus žaidėjai, jie buvo trumpesni rotacijai. Nu ką padarysi, taip yra toks gyvenimas. Bet aš manau, kad tų klaidelių pasitaikė, bet kai mes pakeitėm gynybą, kai pradėjom keistis, tą turėjom. Sėkmingai mums pasiteisino, mes apsigynėm, mes pasėmėm kamolius ir pabėgom ir pataikėm ir buvo tas mažas atsiplėšimas, mažas pabėgimas, kurį paskui vėl, kai taliodami gynybas, grįždami ir tokia ir vėl su ta mūsų gynyba keitimosi, manau, kad vis įsivažiavom ir žinot, ir lipdai ir tas. Buvo vėl užstrigimas truputį neatsakingai ketvirtam kelny, bet buvau pasiruošęs net ir time-outą imt, bet galvoju, kad gal geriau, kaip pasakyti, mes tos jėgos, vis tiek tos intensyvumo, tos energijos turėtume daugiau, mūsų ilgesnis suolas turėtų. Tai kažkaip pataikėm ir nebeėmė, o jau tada jau. Kągi, sveikinimai dar kartą su pergale. Ačiū. Ačiū. Sėkmės. Ačiū.